Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Elitinėme šalies krepšinio divizione prasideda antrasis ratas ir ateina metas suvesti sąskaitas. Šį vakarą mes esame Aukštaitijos sostinėje Panevėžyje. Kiek anksčiau šie ekipos išvyko Erikas Maklelanas, taigi permainų yra daug vienoje ir kitoje komandoje. Dabar stringanti šiek tiek pieno žvaigždžių komandos ataka dar kartą iki galo, laisvą koridorių randa ir iš tritaškio siekia 31%, blokuoja dabar Jamaras Wilsonas. Jeigu Amogbo problema kol kas yra įspręsta, Trytas iš toli pataiko. Pieno Šmelskas blaškosi. Reikia galvot apie atakos pabaigas. Vėja kišt kamuolį po krepšių Kupšui. Visi rašo rezultatyvų perdavimą. Turi pieno žvaigždės Galeckas. Aukštas pick and roll su Petrukoniu. Dar kartą iš toli taikliai. Galeckas. Paliekau savęs Kariniauską. Pats iš vidutinio nuotolio meta Tomas Galeckas. Nu va. O situacija galėjo būti kur kas blogesnė. Paulius Valinskas, kaip maudo Gytis ir Rutavičių. O Mokbo blokuoja jo metimą Morrisonas. Kitinė minutė Pasvalio komandoje. Beno. Maiklas Morrisonas. Iki Monelio Mokbo traumos buvo. Petrukonis kliūna už Simo Jasaičio užtvaras. Geras perdavimas, Plekūnas. Iš kairio atakos krašto pataiko, nu va galbūt. Pieno žvaigždžių kapitonas, Kariniauskas plačiai. Per toli, Pilepičius. O čia Morrisonas. Žvaigždžios žaidžia su 13 klaidų. Sirtavičius. Lekūnas iš toli. Pataiko Tomas Lekūnas. Pėduot priimt kamulio. Valinskas. Tarolis iki galo, ketvirtasis Donato taškas. Priekyje du gale. Pena. Šiek tiek pasislinko rezultatyvius perdavimus savo komandos draugams. Du kart suklydo. Kupšas. Pieno žvaigždės liks su keturiomis pergalėmis kartu su Prienų Skycop klubu 7-8 vietoje. Vaidas Kariniauskas. 94-63. Tokiu rezultatu baigėsi rungtynės Aukštaitijos derbyje. Visus keturis kėlinius brandžiau sužaidžia lietkabeliečiai, iškovoja solidžią pergalę.